Да. А, labas vakar, šiuo metu mes esame vidury miesto, tačiau visgi einame apsipirkinėti. Matote, aš turiu vežimėlį ir jį nuėjęs maksimum prisikrausiu daugybę daiktų. Tačiau pirmiausia, mums reikia pasiekti tą maksimumą. Todėl mes atliekame pilietinę akciją, paėmėme vežimėlį iš vidurio miesto ir vežame jį į maksimumą. Grįžta namo, Gal man tik greičiau. Esam visai netoli maksimumas ir vežimėlis džiūgauja matydamas savo namus. Mes esame prie pat maksimumas. Nesvarbu, kad yra gili naktis, tačiau visgi vežimėlis pagaliau savo namus pasieks. Mes jau esame visai netoli savo tikslo, durys visai šalia ir vežimėlis tuoj pat sutiks savo visus draugus ir giminaičius ir galės prie jų prisijungti šiuo nuostabiu šiniu realiu. Aš jau matau mūsų įėjimą, mes jį pervažiuojame mažą burtelį, tą vieną burtelį jau gyvenimą, taip pat atsiverzdu. Ar tai vyks? Matome daugybę vežimėlio draugų. Vežimėlio draugai, mes šis istorinis momentas, mėly žiūrovai, kaip dėmesį. Vežimėlis įvažiuoja, ir prisijungia prie savo draugų. Ir mes turime atlyginimą 2 centus, 2 lietuviškus centus, kuriuos išleisime vardingam tikslui.